best friend, yeah, we not a couple. She a rock star, she a Sveiki, jūs ką nepamirštai, šiandien pas jūs yra video, kai mes keliame į Latviją. Rygą. Taip, ir projektinus kanalai šį video, tai mes užėmėme šitą hesburgerį ir užsisakėme čia maisto. Tai yra burgeriai pulytę, ne? Va. Pasiimk. Aha. Tai dar burgerį pavaršiu. Jo, gerai. Kartošką. Atėjome į viešbutį. Žodžiu, mes atėjome į mūsų kambarį. O čia toks telikas, čia tokia lova, čia toks vaizdas pro langai, ką čia 7 aukštas. Ir štai taip Ryga atrodo. O čia va, taip ir atrodo. O čia dar langas. O čia va tokia vieta. Kažkaip įdomi, čia atskirai yra tualetas, čia lema. Va, čia nais klozetas ir tokia vonė, bet čia kaip dušą galima naudot. Čia įdomi, čia atskirai kriauklė yra ir va, rankšluosčiai. Dabar mes leidžiamės į apačią liftų, nes mes eisime pavalgyti dar, varysim į vaistinę. Nu ir gal dar vat kažką. Tai jo, čia va toks vanduo teka. Va, čia toks vaizdas gražus. Čia va yra pizzos meistras, o čia tenais tas tiltas kaip į senamiestį Rygos. Žiūrėkite, čia yra mūsų pizzos. Nu, čia viena tokia ir antra va tokia maža.
Taigi šiandienos kaip ir vlogas kelionė į Rygą, Latviją baigėsi. Tai kad primenu, kad mūsų kanalą, laikyti šį video, laukti naujų video. Ate.